Labas rytas, džiaugiamės, kad esate drauge su mumis, o dabar mūsų studijoje dar viena viešnė ir mes pasitinkame narkotikų, tabako ir alkoholio kontrolės departamento direktoriaus pavaduotoją Gražiną Belian. Labas rytas. Labas rytas. Na ir su jumis pakalbėsime apie naujausias tendencijas čia mūsų šalyje ir apskritai. Europos Sąjunga nustato ilgalaikę strategiją kovai su narkotikais, nes kas savaitę atsiranda po naują aptinkamą psichoaktyvėją medžiagą. Mes kovojam štai Amerikoje, žiūrėk, gali legaliai įsigyti kanapių. Tai Europa kokiu keliu žada eiti? Nu, paskutinėmis duomenimis iš tiesų Europa vis dėlto žada laikytis gana, sakykime, griežtos narkotikų vartojimo, narkotikų platinimo politikos ir tikrai kol kas vis dėlto, nu, išskyrus be abejo tokio Olandiją, kaip mes turim tos pavyzdžius, kitos valstybės vis dėlto nelinkusios legalizuoti tų pačių kanapių vartojimą ir Lietuvoje vyrauja vis dėlto požiūris, kad toksai legalizavimas, sakykime, siekiant kažkokios tai materialios naudos, nes valstybė, galbūt tam tikros valstybės, ko gero, tikisi gauti kažkokią tai materialinę naudą, vis dėlto tos materialinės naudos siekimas nėra moralu. Nėra moralu, jeigu mes kalbame apie tas visas pasekmes tų pačių narkotikų vartojimo, nes vis dėlto norėčiau, kad mes visi puikiai įsisąmonintų, kad nėra taip vadinamų lengvųjų narkotikų, nes visada apeliuojama, einama su tam tikru tokiu pretekstu, kad galbūt kanapės tai yra lengvas narkotikas ar galbūt čia nieko tokio. Bet tikrai, kaip ir sako specialistai, kad nėra saugių alkoholio vartojimo dozų, taip ir nėra taip vadinamų lengvųjų narkotikų, tai yra narkotinės medžiagas. Ir ką jūs sakote, iš tikrųjų, jeigu mes galime apskaičiuoti, pamatuoti, yra statistiniai duomenys vis dėlto, kiek, koks yra vartojimo lygis tų jau tradicinių narkotikų, jeigu kalbant apie Lietuvą, tai populiariausių narkotikų išlieka kanapės ir apie narkotikų, būtent kanapių vartojimą, tai Lietuvai mes iš tikrųjų galim kuo pasigirti, nes Lietuva tokia visada būdavo kaip, ne tai, kad nuskriaustųjų, mes kažkaip tai ir nemokam girtis, bet iš tiesų galim pasakyti, kad šitoje srityje vis dėlto lietuviai puikiai tvarkosi, nes pagal tam mažiau vartoja. Mažiau vartoja negu europinis tas vadinamas vidurkis. Ir jeigu mes kalbame apie kanapių vartojimą per pastarąjį mėnesį, pavyzdžiui, tai mes kažkur tai netgi 5 kartus mūsų tas vartojimas yra mažesnis už europinį vidurkį. Jeigu mes kalbame per pastaruosius metus, pas mus 3 kartus mažesnis vartojimas už europinį vidurkį. Kai čia taip užbūrė ferverkai ar kieno čia nuopelnas? Nežinau, vis dėlto aš manau, kad ir valstybė vis dėlto pakankamai vadinasi įmasi tam tikrų priemonių apsaugant žmonių sveikatą tais klausimais. Gal ir tie ir mechanizmai vis dėlto pakankamai veiksmingi šitoj srity. Tačiau, iš tikrųjų, jūs paminėjot ir palietėt gana jautrę temą, taip vadinamos naujosios psichoaktyviosios medžiagos. Tai tos yra medžiagos, kurios poveikis jų yra iš esmės toks pat kaip ir tų jau tradicinių narkotikų, bet kaip chemijos pramonė vietoje nestovi. Ir tos medžiagos vis atsiranda vis naujas. Viena medžiaga padeda valstybę į kontrolės mechanizmą, sakykim, atsiranda kitą dieną jau kita medžiaga. Ir per pastaruosius 2 metus mes tokių naujų medžiagų, ta prasme, Europos Sąjungoje buvo užfiksuota 280 naujų medžiagų. Tai reiškia, šitoj vietoj, ne tik čia Lietuvos be abejo problema ir ne tik ko gero Europos Sąjungos, čia viso pasaulio problema. Valstybės eina, bėga paskui traukinį. Atsiranda medžiaga ir tada galvojama, ką su ja daryti. Tai kadangi čia buvo iš tikrųjų susirūpinimas būtent Europos mastu, ką vis dėlto daryti ir kaip ko greičiau vis dėlto tas medžiagas paversti kontroliuojamomis medžiagomis, tai šiuo metu yra svarstomas europinis reglamentas, kuris nustatytų tas procedūras, kad ko greičiau identifikuoti tą medžiagą, ko greičiau, sakyti, uždrausti ją, padėti, kaip sakant, taikyti visas kontrolės priemonės. O dabar dažniausiai koks tas laikas praeina nuo tol, kol atsiranda, visi vartoja, nieks nekontroliuoja, kol galų gale atsiduria tą medžiagą sąrašuose? Lietuvoje, kiekviena valstybė be abejo pasirenka savo metodą. Lietuvoje pasirinktas taip vadinamas generinis metodas, generinė sistema. Ir aš manau, iš tikrųjų tai yra geras dalykas, kada mes kontroliuojame ne konkrečias individualias medžiagas. Kaip aš sakau, atsiranda, jis gali ten vieną dieną, kitą dieną, kitą medžiagą. Mes kontroliuojame konkrečius darinius. Ta prasme, mes nustatom, kad va šitai visai grupiai, sintetinių, pavyzdžiui, kanabinoidų grupiai, yra taikomas tas, va viskas tai yra
kaip sakant, narkotikas, tai yra kontrolės režimas ir visos medžiagos, kurios patenka į tą darinį, kad nekovoti su pavieniam medžiagom, ta prasme, iš karto visas darinys. Tai čia vadinama ta generinė sistema. Kai kurios ES valstybės taip taiko tas sistemas ir nu, šiai dienai, kol mes neturim to, sakykime, nu, kaip vieningo gal europinio reglamentavimo tų medžiagų, tai aš manau, iš tikrųjų yra nebloga išeitis. Vat, ką jūs gal ir sakot, kokie čia fejerverkai, čia galbūt ne fejerverkai, bet tie patys vis dėlto sprendimai, kaip tas problemas pažaboti. Bet tada pakalbėkime apskritai, įtraukime ir tą tabaką, alkoholį. Taip. Na, reikia pripažinti, kad tikrai nedaug savivaldybių tinkamai tvarkosi ir galėtų geriau tvarkytis. Tikrai taip. Tikrai taip. Ir mūsų departamentas, narkotikų, tabako, alkoholio kontrolės departamentas atliko tyrimą 13 metais, dabar pakartosim ir 14 metais. Tai vis dėlto iš 60 savivaldybių, tai tik 30 savivaldybių yra pasinaudojusios teisė nustatyti tas vadinamas nerūkimo zonas. Tai pagal įstatymą savivaldybėm yra suteikta teisė uždrausti rūkyti, vartoti tabako gaminius skveruose, gatvėse, stadionuose. Nu, tose vietose, kur priklauso, sakykime, savivaldybėm, tai, kaip aš minėjau, tik tai 30 savivaldybių, bet kai mes darėme tą tyrimą, mes atradome tokių nuostabių gerosios praktikos, tiesiog pavyzdžių. Va dabar vieni iš paskutiniųjų, ir čia va, Vilniaus miesto savivaldybė galima iš tikrųjų reikšti padėką, kad uždraudžia rūkyti tuose dengtuose paviljonuose visuomeninių transporto stotelėse. Kai kurios savivaldybės tiesiog neskiria, kad ta prasme neskelbia, kad va šita gatvė raikštė yra nerūkimo zona, o tiesiog nurodo, kad 200, 300 metrų aplink kiekvieną ugdymo įstaigą, aplink kiekvieną mokyklą yra nerūkimo zona. Tai čia yra tokie iš tikrųjų puikūs būdai, kaip vis dėlto tą problemą pažabot. Ir ko gero šiais metais, bent mūsų departamentas, toksai prioritetinis galbūt, prioritetinė veikla, tai veikla su savivaldybėmis, bent skleisti tos gerosios praktikos, pavyzdžius, raginti vis dėlto, dar kartą priminti, kokios dar yra tos teisės, kokios teisės suteiktos savivaldybėms. Bet iš tiesų, kokios yra dar priemonės be draudimų, nes reikia pripažinti, taip, jeigu draudi kažką, tai kyla didesnis noras. Kokios priemonės yra apskritai mažinti tą vartojimą? Čia be abejo tai yra kompleksas. Jūs teisus, vien tik kontrolės priemonėmis, vien tik baudžiamosiomis priemonės mes to nepasieksim. Dar yra kitas dalykas, mes turime riboti ne tik tai pasiūlą, bet mes turime riboti ir paklausą visų psichoaktyviųjų medžiagų. O paklausos ribojimas, tai čia be abejo, čia prevencija. Teisinga prevencija. Kaip tu ją, sakykime, organizuosi ir tikrai jau, nu, nepasakysiu ir Amerikos neatrasiu, kad kažkokios tai pavienės tokias akcijas vieną dieną, nu, tikrai rezultato neduoda. Čia pinigai išleisti į orą. Tikrai turi būti tinkamos parinktos strategijas, ilgalaikės ir be abejo su visuomenės pritarimu. Nes dažniausiai visuomenė ir prieštarauja, jinai daug ko nežino arba apsimeta, kad nežino ir galbūt taip lengviau net. Nu, matot, kaip aš sakau, kiekvieno teisė matyt, kiekvienas žmogus nori išsimiegoti naktį ir žvalus darbingas ateiti į darbą. Ir kada tavo, sakykime, nežinau, daugiabučio, kuriame tu gyveni pirmam aukšte visą parą triukšmas ir sakykime, Ir žmogui tiesiog neduodama normaliai pailsėti, o ten veikia baras naktinis, tai ko gero, tie gyventojai ko puikiausiai žino savo teises ir iš tikrųjų yra tų gerųjų pavyzdžių, kada yra kreipiamas į savivaldybę, su prašymu apriboti prekybos alkoholiniais gėrimais laiką. Tai be abejo, aš pripažįstu, kad ko gero galbūt ne visi gyventojai taip pat tinkamai informuoti apie savo teises, kur kreiptis su savo problemomis, tai tiesiog per kartą paraginčiau, kad jeigu yra tokių problemų, jeigu nežino gyventojai, kur kreiptis, tai kreipkitės į mūsų departamentą, mes tikrai patarsime, kaip apsaugoti, ta prasme, tas jau tos teisėtus gyventojų lūkesčius. O su tais naktiniais barais, kaip žadama kovoti, pseudo barais? Tai iš tiesų apie 18-20 savivaldybių tik tai Lietuvos pasinaudoja tą teisę apriboti prekybos alkoholiniais gėrimais laiką. Ir vienas iš geriausių pavyzdžių šiai dienai mes turime ko gero Kauno savivaldybės patirtį, kada yra ribojamas prekybos laikas ne konkrečiai įmoniai, nes buvo jau tokių atvejų, kad, sakykime, buvo apribotas prekybos laikas ten įmoniai kokia nors rasa,
tai po 2 dienų įmonė keičia savo, sakykime, registracijos kodą, užsiregistruoja kaip naują asmenį, bet dirba tie patys asmenys, tie patys darbuotojai ir ta prasme dirba tais pačiais metodais. Tai Kauno miesto savivaldybė riboja prekybos laiką ne konkrečiai įmonė, o prekybos vietai. Būtent atsižvelgiant, kaip aš sakau, į gyventojų skundus, į policijos komisariatų nuomonę, į nevyriausybinio organizacijų nuomonę. Ačiū Jums, ponia Gražina, už pokalbį. Gražių metų ir iki kitų kartų. Ačiū Jums taip pat. Likite su mumis.